Sveiki visi, čia man Kimba ir šiandien atėjo didesnė siunta iš AliExpresso, tai yra ultralightui skirti vobleriukai, daugumai žinomų originalų kopijos. Na ir to jau mes viską apžvelgsim. Kinijos. Dar viena siunta tavo. Va, dar viena siunta atėjo, kol filmavau. Kas čia, aš pažiūrėsiu kitame video, tad nepraleisk. Na, o dabar grįžtam prie vobleriukų. Čia yra dviejų pagrindinių kompanijų iš AliExpress brendai, tai Smart ir Count Bass. Čia yra Timono Tricolor kopija. Ką galiu pasakyti, kad vobleriukas atrodo tikrai kokybiškai. Labai panašus į originalą, tik nėra parašyta Timon Tricolor. Nu, kalbant apie šitą padielką, va yra gumytė, kuri apsaugo patį voblerį, kad jis nesusibraižytų. Kabliai aštrus ir jau iškart jaučias, kad šitas vobleriukas bus sinkingas, nes jisai gan sunkus. Manau, dar trišakiai priduoda savo svorio, nes yra gan storos vielos. Ir vienas iš minusų, ką aš jau matau, kad yra skilutės prie žiedelių, tad jas reikės praklijuoti. Na, nes kitai vobleris prisipils vandens ir jo darbas visiškai keisis į blogąją pusę. Na, o šiaip pats vobleris, kaip matot, viskas gražu, blizga, akis tvarkingai uždėtos, liežuvėlis taip pat. Tad aš patenkintas. Antras vobleriukas iš Smart kompanijos yra to kopija. 45-tukas ir jau iškart galiu pasakyti, kad jis irgi yra sinkingas, nes sveria, bet žvejojant duobėse tai tikrai nėra blogai. Na ir aš iškart keisiu trišakius kabliukus į vienšakius, nes tai mažiau traumuoja žuvį ir pats vobleris skęs lėčiau. Ir čia ta pati situacija, kaip ir pas praeitą vobleriuką, tikrai kokybė yra gera, viskas padaryta tvarkingai ir matoma, kad skilučių jau nebėra prie žiedelių, tai yra pliusas. Judam toliau ir dabar yra Count Bass kompanija ir vobleriukai ima įsen. Na, štai čia irgi matosi gumytė uždėta, kad nesibraižytų pats vobleriukas nuo kablių. Užsisakiau tris tokius pačius vobleriukus, pasiėmiau skirtingus tik tais atspalvius jų. Va, dar čia matosi įdėtas putplašio gabaliukas, kad užtikrintų saugumą. Šitą galima panaudot muselių ryšime. Va, kokie jie faini. Pradedam žinėti. Jokių įbrėžimų nieko nėra, net nesimato tos siūlės vadinamos, kuri dalyja voblerį pusiau. Viskas padaryta tikrai kokybiškai, kabliai aštrus, kabinas į pirštą. Pasiėmiau tris atspalvius, tris spalvas skirtingas. Va, šitas ryškesnis toksai. Čia labiau natūra, upėtokiukas toksai, imitacija. Na ir irgi toks mišrūnas. Nei natūra, nei ryškus. Žiūrėsim, kaip parodė save žvejyboje. Einam toliau ir čia tos pačios kompanijos Yozuri El Minnow 66 kopija. Iš išvaizdos atrodo labai smagiai, kaip originalas realiai. Geras. Absoliučiai identiški. Tik kabliukus iškart galiu pasakyti, kad keisiu. Čia jūrinės klasės. Manau, kad truputėlį mažoki, kaip tokiam vobleriukui. Kalbant apie pačią kokybę voblerio, tai irgi nėra jokių siūlių, va, matosi lygiai viskas nudažyta, jokių įbrėžimų, viskas labai labai smagiai. Kilučių taip pat nėra, jos yra užpiltos dažais ar kuom čia, tad vandens neleis, tai yra irgi pliusas. Na, o darbą pažiūrėsim jo žvejyboje. Ir paskutinis šiandienai vobleriukas yra Jekyll Chebby SR kopija. 38-ko liktais, jei neklystų. Ir irgi visur, va, įdėta fomkė, kad tas vobleriukas būtų saugus, nesibraižytų, niekur nesitrankytų. Va, irgi gumytė. Nu va, atrodo šiaip tai super. Irgi jokių įbrėžimų, atvažiavo saugiai. Dažymas lygus, viduj matos čia kažkokių barškučių privaryta. Užmetimo sistemos kaip ir tokios nėra. Yra tenais, va, du mažiukai burbuliukai ir du stambesni. Tad jisai toks garsus yra. Na, bet žvejyboje, būtent šapalų žvejyboje, jisai pasiteisins. Kabliukus, manau, irgi pakeisiu į vienšakius, kad mažiau traumuot žuvį, na ir pats vobleris svers žymiai mažiau. Va, kaip atrodo, smagus pakabukas, originalus, nu, grinai šapalinis vobleriukas, viskas gražu. Kągi, štai tokia trumpa apžvalga apie voblerius, jeigu bus klausimų, būtinai rašykite komentarus. Nuorodą į vobleriukus aš paliksiu aprašyme kaip visada ir sakau iki greito.